Sveiki. Šiandienos pamoka bus apie tai, kas yra lygtis. Ir pamoka susidės iš keturių dalių. Visų pirma, pašnekėsime apie tai, kas yra lygybė, nes prisiminti tai bus svarbu, norint judėti prie lygčių. Antroje pamokos dalyje pažiūrėsime, iš kur atsiranda lygybės ir tada apibrėšime, kas visgi yra lygtis. Toliau trumpai užmėsime akį, kam yra naudojamos lygtis. Ir ketvirtoje pamokos dalyje pažiūrėsime, kas visgi nėra lygtis. Nes nemažai mokinių painioja, kas yra ir kas nėra lygtis, ir tada painioja sprendimo būdus. Vienus mes taikome lygtims, kitus mes taikome nelygtims. Taigi ketvirta pamokos dalis visai verta dėmesio. Taigi, lygybė. Kaip jums atrodo, kas yra lygybė? Nes jei jau mokytės nuo anksčiausių klasių, esmė labai paprasta. Esmė, kad kai mes turime lygybę, kažkas čia ir kažkas čia turi būti visiškai vienoda. Ir lygybės, pavyzdžiui, gali atsirasti iš paprasto sakinio. Turėjau 5 obolius, dovanokit už klaidą. Turėjau 5 obolius, dar nuskyniau 3, iš viso dabar turiu 8. Matematinis sakinys atrodo štai 5 + 3 = 8. Ir esmė čia ta, kad šis sakinys yra lygybė. Kas čia, tie du brūkšniukai? Tai šitie du brūkšniukai nėra lygybė, šitie du brūkšniukai yra lygybės ženklas. Tai va, pats sakinys mūsų yra lygybė. Žiauriai svarbus dalykas, kurį reikės nuolatos sau kartoti į galvą, kad lygybėje ir lygtyse vėliau išsiaiškinsim, kairė pusė visada turi būti lygi dešiniai pusėje. Tai pats svarbiausias dalykas. Atrodo žiauriai paprasta, kad 5 + 3, taip, 8, bet sprendžiant lygtis, tai bus nepaprastai svarbu, kad kairė visada lygi dešiniai. Taigi, dar lygybių keli pavyzdžiai, gana paprasti, to nutrinsiu raštą. Pavyzdžiui, 6 + 9 = 15. Tai sakinys, kuriame yra lygybės ženklas, ir tai padaro šį sakinį lygybę. B, 4 - 20 = -16. Kad ir neigiami skaičiai, nieko didelės bėdos nėra, lygybės ženklas yra, ir tai šis sakinys, šis matematinis sakinys yra lygybė. Įdomesnis pavyzdys, 2 + 2 = 5. Ar tai yra lygybė, ar tai nėra lygybė? Ar tai yra nelygybė? Kaip čia dabar yra? Įdomu. Tarkim, įsivaizduokime sakinį, aš to jau rašysiu. Štai, sakinys, aš esu latvis. Ar tai yra sakinys, ar tai yra nesakinys? Pats nesu lietuvių kalbos mokytos, bet manau, kad niekas su manim nesiginčytų, kad čia visgi mes užrašėme sakinį. Taip, jis nėra teisingas, nes šiuo atveju aš esu lietuvis, aš nesu latvis, tai kaip aš ir pasakiau melą, bet aš visgi pasakiau sakinį. Labai panašiai ir čia aš pasakiau lygybę, nes yra lygybės ženklas, tik tie, kad ši lygybė nėra teisinga. Panašiai kaip ir čia yra ir čia melas, ir čia melas, bet taip kaip čia sakinys, taip ir čia lygybė. Gerai, prisimnėm apie lygybės, galim judėti prie lygčių. Taigi, iš viso, kodėl lygtis atsiranda? Ir lygtis atsiranda tada, kai mes kalbam apie tai, ko iki galo nežinom. Pavyzdžiui, Tomas kišenėje turėjo kažkiek saldainių, 3 atidavė, 2 suvalgė pats ir sakė, kad tada jam liko dar 3. Taigi, mes kalbam apie Tomo saldainius, bet mes nesam tikri, kiek jis jų turėjo kišenėje iš pradžių. Kai mes nesam tikri matematikoje nežinomus dalykus, mes esame įpratę žymėti raidėmis, dažniausiai X-u. Tarkim, kad Tomas turėjo kišenėje kažkiek saldainių, 3 atidavė, reiškia minus 3, dar 2 suvalgė pats, reiškia dar sumažėjo saldainių, ir tada jam liko kišenėje dar 3 saldainių. Taigi, mes užrašėme matematinį sakinį, jame yra lygybė, atsiprašau, lygybės ženklas, ar ne? Tai
šis sakinys yra tam tikra lygybė, bet jinai yra dar ir nepaprasta lygybė, kadangi joje yra x. Šiuo atveju x vadinsis lygties nežinomasis. Ir kadangi yra tas lygties nežinomasis, tai šis sakinys jau nebėra paprasta lygybė, tai yra tikrų tikriausia lygtis. Ir iš esmės lygtis taip ir apsibrėžia, kad lygtis tai yra lygybė, kurie yra nežinomasis. Žodžiu, turi būti lygybės ženklas ir turi būti kažkokia raidė, pavyzdžiui, T. T lygu 6 minus 2 T. Turim lygybės ženklą, turim raidžių, pasidarėm savo lygti. Šita lygtis galbūt niekur nereiškia, bet yra pasaulyje nemažai lygčių, kurios kažką reiškia. Pavyzdžiui, jeigu aš turiu patranką ir šauna iš jos sviedinį ir, aišku, man gal visai įdomu, kur tas sviedinys nuskris. Aš spėju, kad jis išvarys ir viršų, tada sulėtės ir galiausiai kažkur atsitrenks į žemę. Tai būtų mano spėjimas. Galbūt jis būtų gana tikslus, bet jeigu norėčiau tiksliai apskaičiuoti, kur nukris mano patrankos sviedinys, aš galėčiau išspręsti tam tikrą matematinę arba gal net greičiau fizikinę lygtį ir žinočiau, kur ir kada nukris mano patrankos sviedinys. Panašiai būtų galima irgi tam tikromis lygtimis apskaičiuoti. Jeigu prijungtume žiurkėną, atsiprašau, ne žiurkėną, gal prie žiurkėno prijungtume rato laidus, išeitume į mokyklą, paliktume jį savo bėgti visą dieną ir norėtume sužinoti, kiek jis pagamins elektros per tą dieną. Gal jisai pagamins tiek elektros, kad mums daugiau niekada nebereikės sušildymą. Tai atsakymai iš tuos klausimus irgi slypi matematinėse lygtise. Ir visai įdomus dalykas, kad mūsų pasaulis, kuriame gyvename, nemaža dalis jame vykstančių reiškinių apsirašo būtent matematinė kalba ir tikrai dažnai apsirašo lygtimis. Ir jas sprendžiant mes apie mūsų pasaulį galime šitą sužinoti. Aišku, to dažniausiai mokinsitės fizikoje, matematikoje mes tik mokinamės priemonių, kaip spręsti tas lygtis. Ir dar tikrai nemažai lygčių kompiuteris apskaičiuoja, kai jūs žaidžiate Angry Birds ir kai šaunate paukščiuką į keules, kompiuteris vienu metu masto apie daugybę lygčių, jas sprendžia ir galvoja, kur, kada, tiksliai, kokiu greičiu skrisdamas ir kaip tenai, kokios rūšiestas tas jūsų paukščiukas skris, kaip nusileis, kiek keulių nužudys ir panašiai. Ekrane matosi kelios iš tų lygčių, su kuriomis kompiuteris dirba. Iš esmės, čia panašus pavyzdys kaip ir su patrankos sviediniu. Gerai, ketvirtoji pamokos dalis apie tai, kas nėra lygtis. Ir tam, kad žinotume, kas nėra lygtis, svarbu žinoti, vėlgi prisiminti trumpai, kas yra lygtis. Taigi lygtis tai yra lygybė, kurioje yra nežinomasis du pagrindiniai dalykai. Turi būti lygybės ženklas ir turi būti nežinomasis. Tai, pavyzdžiui, tikrinam x plus 17 lygu 2x. Ar tai yra lygtis ar ne? Yra lygybė, yra nežinomasis. Taip, tai yra lygtis. Jonom toliau. H minus 45 lygu 0. Yra lygybės ženklas, yra nežinomasis. Taip, tai yra lygtis. Judam toliau. 2 padauginta iš H minus 45. Dėja nėra lygties. Atsiprašau, nėra lygybės ženklo, ar ne? Jo nepavaizduota. Vadinasi, tai nėra lygtis ir reiškia, kai jūs pamatote tokį uždavinį, kuriame nėra lygybės ir dar kažkokio toj pusėj, jums nereikia surasti, kam lygus H. Svarbus momentas. Šitoj vietoj, jeigu yra lygtis, ar ne, jums reikės surasti, kam yra lygus H. Šitoj vietoj, jeigu nėra lygybės ženklo ir kitoj pusėje kažko užrašyto, kas iš esmės mums sako, kad šis užrašas nėra lygtis, tai reiškia, kad jums to H ir nereikia surasti, kam jis lygus. Reikia tiesiog suprastinti šitą reiškinį, bet apie tai yra atskiras pamokas. Toliau. D. Ar tai yra lygtis ar ne? Žiūrim, lygybės ženklas yra,
Nežinomųjų yra net 3 E lygu MC kvadratu. Garsioji Einšteino lygtis. Žinoma, tai bus lygtis. E dalelė. 13 plus 5 lygu 18. Lygybės ženklas yra, bet nežinomųjų dėja nėra. Todėl tai nėra lygtis, o yra viso labo lygybė. Ir F dalelė atskrenda mūsų gražusis paveiksliukas, kubinė šaknis iš minus 3 pakelta penktuoju. Ar tai lygtis, ar neliktis? Nėra nei lygybės ženklo, nei nežinomojo. Tad nors ir atrodo gana sudėtingai šis reiškinys, jis dėja nėra lygtis. Tai štai, tikiuosi, kad truputį aiškiau apie tai, kas yra lygtis, kas nėra lygtis ir kam jis naudojamos ir iš kur jis atsiranda. Ir linkiu sėkmės jas spręsti toliau, tolimesnėse pamokose paaiškės, kodėl naudojau svarstyklės. Jos bus labai svarbios. Bet kodėl sužinosite vėliau, o dabar iki.